Mūda būdų? Ir mūdų jau trys. Du žmonės? Mūdų. A, mūdų būdų mums jau kaip trys, bet... Bet du žmonės būtų per daug svetima. Tai mūdų tai yra jau mes. A mes tai tikriausia gale. Mūdų. Mūdų su šeima, su draugais turbūt ir faina žodis labai. Mūdų. Rytinis kavos padelis išgertas kartu. Supratingumas, meilė, praleistas laikas gal kartu. Skani vakarienė kartu restorane. Mūdų tai tas nuoširdumas, jaukumas ir tikrumas. Dviejų žmonių jiems būnant kartu. Skaniai valgo.